pergalė yra pergalė, tas džiugina. Pats žaidimas, negaliu pasakyti, liktai ir neblogai pradėjom, susikaupę, pirma pusė tokia, sakyčiau, visai gera buvo. Nors ir ten darėm klaidelių, bet tik tiek, kad labai gerai pataikėm iš tritaškio. Nu, aišku, metėm laisvi, gerai žaidėm kamuolį. Bet antra pusė tokia, aš nusivylęs antra pusė, taip kaip žaidėm. Išėjom, jau liktai rezultatas toks aiškus, reikia kažkaip pabaigti rungtynės, va tas netenkina, mes turim tą išgyvendinti, nebuvo solidumo, klupom arba nesusišnekėjom, arba nesigynėm, arba agresyvumas ne tas bus, kurį norėjom, perlaikydavom kamuolį, nepabaigdavom. Vien rodo tai, kad jie nusėmė 10 kamuolių puolime ir aš manau, kad daugelis jų buvo antroje pusėje. Tai rodo, kad jie pridėjo kovingumo, mes nusileidom čia ir atlikom 10 klaidų, man atrodo, iš viso 14, 10 per antrą pusę. Nu negalim taip, tiesiog negalim taip žaisti. Tai su visa pagarba mūsų varžovams, bet sakysim vis tiek, nu, turbūt ne visai to mūsų kalibro, sakysim, tai jeigu būtų rimtesnis varžovas arba tie patys Kėdainiai, nes pats Nevėžis būtų šiek tiek rimčiau tos, tai neaišku, kaip čia būtų pasibaigę. Tai čia reikės taisyti šitus dalykus. Tikriausiai ir su koncentracijos bėdos. Tai viskas prasideda nuo koncentracijos. Šnekame su teisėjais vietoj to, kad žaistume, galvotume, kaip reikia apsiginti, kaip užsimti padėtį, kaip uždengti. Tai šitą teko viską pasakyti Rūbinį. Džiordžio Gagičius, grįžant parketo, kaip jam sekasi pasijungti prie viso ritmo? Kaip matote, jam reikia to laiko ir, aišku, ir laikydom jį specialiai, nelabai kaip, bet tai yra suprantama, kada tu ateini po pertraukos, po traumos, tai kaip čia, aišku, jis nebuvo jam tas geriausios rungtynės, bet reikia praeiti kažkiek tų rungtynių, kad jis būtų, kiek galima, greičiau pasiruošęs. Tai to laiko dar reikia, kaip matom. Šiandien, atrodo, neblogai pavyko paskirsti minutės, kiek dėl to esat patenkintas prieš laukiantį mačą Liublianoje. Tai labai svarbu ir labai džiaugiuosi, kad visi gavo pažaisti ir galbūt gavo daugiau tie, kurie mažiau gauna šiaip minučių, tai pasaugot žaidėjus čia ir dar vienas geras dalykas. Eigirdas Žukauskas vienintelis žaidė tik pusseptintos minutės, turi kažkokių problemų gal sveikatos ar tiesiog taip gavosi? Liktais kryptelėjau koją, tai nebenorėjom rizikuoti. Kineziterapeutai rekomendavo, kad nebeleisti į aikštelę. Grįžo Gagičius, o kada galima Taylorą laukti, jau galbūt kažkas aiškiau? Nu, laukiam, dar kol kas negaliu apibriežti jo. Jis kol kas individualiai sportuoja ir žiūrim dieną iš dienos. Slogius mintis, sveikinam varžovus su pelnyta pergalė, tik tai labai trumpom atkarpom kažkokį krepšinį rodėm abiejose pusėse, tiek gynyboje, tiek puolime. Leidom vilkam visiškai nuo pat pirmų minučių lengvai dalintis kamuoliu, perdavimai ėjo ten, kur jie nori ir mes jokių priešnuodžių tam net ne tai, kad neradom, bet net netrodėm, kad labai stengiamės. Tai tiek. Kas šiandieną iš trenerių perspektyvos žiūrint tą komandos progresą labiausiai neramina? Tos pačios klaidos. Negerinam tam tikrų aspektų jau kuris laikas. Ir šitoj sezono stadijai jau mes turėtumėm būti keliais žingsniais priekyje. Tai tas labiausiai neramina. Iš tų gal pozityvesnių dalykų daugiau minučių gavo Dominikas Grandamatas, Mačiauskas. Kaip jie sekasi treniruotis ir kaip jie artinat jų progresą? Gerai, bet žinot, čia nenoriu išskirti. Ta prasme, nesvarbu, ar tu esi jaunesnis, ar tu žaidęs ten tokiam lygiai ar kitokiam. Visi jie gauna šansą pagal tai, kaip dirba per treniruotis. Tai tiek abudu gerai dirbo, tai ir užsitarnauja tų minučių. Tai viskas per darbą. Galovai išvyko, kada galima atkėtis papildymų jo vietą? Nežinau, ieškom, stebim, žiūrim tą situaciją. Norim kaip visada, kai treneris visada nori kuo greičiau, kad būtų, bet yra kaip yra. Lovrė Baščius žaidė labai daug, 33,5 minutės, dabar realiai jam nėra to lygaus pakeitimo, žaidėjo poziciją 9 rezultatyvus perdavimai, bet kartais atrodo perskuba žaidėjas su sprendimais, turbūt daugiau brandos kartais norisi iš jo. Ne, aš negaliu iš jo reikalauti dėl to, kad jisai žaidžia per daug minučių, kaip ir pastebėjot, jis negali tiek žaisti. Ir normalu, kad mes bandom juos kartu su Dominiku, kad biškiu ir Dominikui yra sunku, kai tik tai pirmų numerių žaidžia prie to spaudimo, jam reikia susitvarkyti su įtampa ir taip toliau. Tai per daug minučių, tai faktas, kad turim nuimti dar tas 5-7 minutės, tai tada tikimės produktyvesnio darbo.